Ražauskai, mes 12 metų gerai gyvenam. Gerai gyvenam. Tik po to aš, nu, vat, pakalbu pusvalandis ir išsiaiškinu, kad jinai jau 3 metus vartoja antidepresantus. Tai kad gelbėti santykius turi abu suprasti, kad jie įnešė į indėlį tą grūtį, ar ne? Santykiai yra juodas darbas. O kam jis mums tada reikalingas? Taigi daug paprasčiau būtų vaikščioti pasimatymas. Sako, jeigu per pusę metų nepraeina, įsimylėjimas jį reikia gydyti. Visur gyvenime yra balansas, bet pinigai yra tik priemonė, o ne šaltinis laimės. Jeigu mes pradedam žiūrėti pinigus kaip į laimės galutinį šaltinį, jo, mes anksčiau ar vėliau po kažkiek metų atsitrenksim į depresiją arba kažką panašaus. Jeigu nori prakeikti žmogui, bet taip iš tikrųjų jam palinkėti pačių blogiausių, tai palinkėk, kad jis vat per vieną naktį taptų labai turtingas, pasaulyje žinomas ir gautų dar didelę valdžią. Ir tu garantuotai žmogui padarei didžiausią įmanomą žalą. Ilgų laikotarpį. Nes matyt, kad tavo galvoje paveikslėlis nesutampa su tuo, ką tau pasakoja apie tave, ar ne? Suprantate, kai tau vienas žmogus sako, kokia tu faina, kokia tu graži, du, trys vyrai, bet tu galvoji... Bet mes tada emotiškai netgi ir nuvertinam, sakom, ai, baik. Ne? Ai, nu čia taip. Artimieji labiau mes esam sukurti viens kitą profesionaliai kankinti. Santykiai yra juodas darbas. O kam jis mums tada reikalingas? Taigi daug paprasčiau būtų vaikščioti pasimatymas. Arba bėgiot paskui tą įsimylėjimą, ar ne? Taip, tai vat daugelis žmonių taip pabando, ypač jau šiais laikais, bėgioti paskui tą įsimylėjimą ir baigia labai liūdnai, labai giliom depresijom ir panašiai. Mes nesukarti nuolat keisti partnerius, mūsų psichika... O kaip tada poligamijos teorija? Yra įvairių teorijų, bet teorijos ir yra teorijos. Kažkur yra išpopuliarinta? O yra reali praktika. Žmonės, kurie nuolat keičia partnerius, anksčiau ar vėliau, nu, ne po metų, ne po dviejų, ne po trijų, bet mes kalbam apie ilgą laikotarpį, apie dešimtmečius, dažniausiai baigia labai liūdnom psichologiniam būsenom. Tai reiškia priklausomybėm, narkotika, alkoholis, kas tik nori, šiais laikais priklausomybė labai daug. Arba baigia priklausomybėm, arba baigia savižudybėm, arba baigia giliom depresyviom būsenom, nusivylimų gyvenimu, arba cinizmu visišku. Bet žiūrėk, laimė galbūt nėra kitame. Laimė turi savyje surasti, kad kurti tą ryšį, tvarų. Kaip tu manai? Na, čia eini jau į gilų dalyką, kuris daugeliu šiuolaikinių žmonių nėra prieinamas taip lengvai, nes apskritai mūsų visuomenė yra kultūra, mes vaikomės materialias vertybės pirmiausia. Na ir dėja jas pavyjus, didžioji dalis mano klientų yra turtingi verslininkai, tas vertybės pavyjus, nu, aš turiu galvoj, kai tu nusipirki vieną, antrą, trečią namą, ketvirtą, penktą mašiną, ar jas kolekcionuot pradedi, kaip pirki jachtą, arba jau svarstai, kad tau laikas džetą turėti. Laimė taip ir net neaplanko. Ne, taip. Ne. Nes pinigai tik suteikia šiokį tokį nusiraminimą, saugumą ir komfortą. Reiškia, jie, nu, pradinis toks nedidelis pamatas, pamato dalis. Arba bet... užmaskuoja tavo poreikį tikrą. Tai, matai, mes turim visokių poreikių. Mes natūralu, kad turim ir saugumo poreikį. Tu gali mylėti ir gyventi geriausiose jausmuose, bet jeigu neturėsi kur šiltai ir ramiai gyventi, nes mes esam šaltoj klimato juostoj, tu nesijausi gerai su pačiu nuostabiausiu žmogum, jeigu tau reikės kasdien mėgot gatvėj. Visur gyvenime yra balansas, bet pinigai yra tik priemonė, o ne šaltinis laimės. Jeigu mes pradedam žiūrėti pinigus kaip į laimės galutinį šaltinį, jo, mes anksčiau ar vėliau po kažkiek metų atsitrenksim į depresiją arba kažką panašaus, kažkokias problemas. Nes bet viena iš tų problemų, į kurią turtingi žmonės atsitrenkia, kai jie supranta, kad kol jie siekia dešimtmečiais tų turtų, jie galvoja, kad pinigai atneš didelę laimę. Bet kai jie juos pasiekia, o yra maža dalis žmonių, kurie pasiekia, nes lemta yra tik mažumai. Na, visi nori būti turtingi arba labai turtingi, bet pasiekia tą mažoji dalis visuomenės. Tai vat, dirbant su ta visuomenės dalim, tu aiškiai pamatai, kad na, jų psichologinė gerovė, PGS'as, psichologinė gerovė skalė, dažnai netgi būna blogesnė už žmonių, kurie dirba paprastą darbą ir gyvena paprastą gyvenimą. Todėl, kad
Jeigu tu įdėjai į kažką labai daug darbo, labai stengiais ir labai galvoji, koks būsiu laimingas, kai pasieksiu ir gulėsiu paplūdimi su kokteiliukais ten ant hamako ir man nereikės dirbti, nes mano investicijos, mano portfeliai, mano verslai ar ten pasyvios pajamos pasieks ten kažkokį lygį, kokį aš ten susisvajojau. Ir kai kuriem, vat, 1% žmonių tai pavyksta padaryti, per kažkiek metų, 10, 20, 30, kai jie tai padaro, maždaug 2-3 mėnesiai gulėjimo ant to hamako ir prasideda depresija. Mhm. Tiek laiko užtenka. Bet aš galva dar noriu papildyti, kad laimės šaltinis nėra nei pinigai, nei kitas žmogus laimės šaltinė, tai turi savį surasti, kad kurti tvarų ryšį. Šitoj vietoj su tavim sutikčiau, nu kaip atrasti? Nes mes galvojam, kai susirasiu porą, aš būsiu pilna. Nu taip, taip, taip. Ir aš. O čia yra tokie spastai. Yra spastai tokie. O tu turi ateiti į ryšį pilnas. Ir vat bėda, kad, na, kaip šiais laikais įmanoma ateiti į ryšį pilna, laiminga, patenkinta asmenybė, kai mes gyvenam, na, greičio, informacijos, trukdžių laikais, ar ne, kur kiekvieną sekundę, kiekvienam ekrane matom, koks turi būti ten turtingas, gražus, spindintis gyvenimas ir dažniausiai smegenys tą sugeria ir to patiki. Nu, kad vat jie. Kaip šablonai, ar ne? Jo, vat aš kartais turiu projektus ir vat tenka mokyklose su moksleiviais bendrauti, su dvyliktokais, dešimtokais, kurie yra arti savo, nu, vat, mokyklos baigimo ir svarbių gyvenimo pasirinkimų, kur stoti, kokią profesiją pasirinkti ir panašiai. Ir mes su jais bendraujame apie gyvenimo pasirinkimus, apie laimę, kaip jie mato ateitį, va, tas šiuolaikinis jaunimas. Ne visiems, bet didžiai daliai jų labai didelį įtaką daro socialiniai tinklai, visa medija, ar ne? Ir tai, ką jie mato Instagram'e ir kitur, nu, tai yra apgaulė, ta prasme, jie mato gražiąją ten kažkokių žymių turtingų ar ten kokių YouTuberių, influencerių gyvenimo pusę, bet tie patys YouTuberiai influenceriai eina pas mane konsultuotis ir kai aš jiem papasakoju, aišku, neminėdamas pavardžių, kaip va tie visi žymų žmonės realybėj gyvena, psichologiškai, kaip jie materialiai gyvena, mes matom, ar ne, nu, bent jau tą gražiąją fasado pusę, ar ne, ten irgi visko būna, bet kas vyksta jų viduje, nu, tai dažniausiai labai skaudus dalykai. Labai skaudus. Nes kuo tu daugiau pasieki, nu, yra trys kliūtis pagrindinė žmogaus psichikai, vat, na, kaip čia pasakyti, būti geru žmogumi. Tai yra dideli pinigai, reiškia, kai ateina, nes pinigai labai sujaukia smegenis. Didelė valdžia ir pats galingiausias didelis pripažinimas, taigus pripažinimas. Jeigu tu tampi ten, yra didžiausias, ar ne? Šlovė. Pasaulinė, didelė, greita, netikėta šlovė. Jeigu tu nepasiruošęs. Jo, jeigu tu 20 metų sistemingai dirbai, ten kai labai tobulinai savo skilsus ir labai po truputį užsiauginai ir tapai ten kažkokiu labai geru atlikėju ar ten žaidėju ar panašiai, tai bus vienaip, nes tu labai ilgai ir labai sunkiai ir labai intensyviai ir labai po truputį ten, kaip sakant, po vieną sėkėją, po vieną dolerį ar panašiai per ten 10 metų pastatei kažką. Tada jo, tada smegenims šiek tiek ramiau, bet šiais laikais būna įvairių atvejų, kai žmonės, na, labai greit išpopuliarėja ar kažkas nutinka, nu, aišku, Lietuva čia maža rinka, čia didelė šlovės, tu bet kuriuo atveju neturėsi pasaulinės, bet, nu, vat šitą pavyzdį labai gerai iliustruoja visi tyrimai su loterijų laimėtojais, ypač tų didelių, ne lietuviško teleloto, bet kur laimima 50 milijonų dolerių arba eurų. Ir vat, kai tyrinėja žmonės surenka tuos, kurie yra laimėję tuos didelį, nes čia yra netikėtai, staigiai, tu nieko daug nedarėjai, tu ten bilietuką nusipirkai, 80% plus minus 80% tų žmonių po 2 metų turi mažiau negu prieš loteriją, reiškia, jau tų 50 milijonų senai nėra. Daugeliu psichologinės problemos, daugeliu. Ir kai daro apklausas, dalis jų vėliau pripažįsta, kad didžiausia tragedija mano gyvenime buvo tas laimėjimas, nes jis sugadino gyvenimą. Čia kalbam apie tuos gyvus, kurie dar gali tas anketas atsakyti, nes daliai nu, sužlugo, labai sutrumpėja gyvenimas laimėjus loteriją. Nes smegenys jos nesitvarko su greitais dalykais, į kuriuos tu neįdėjai daug darbo. Arba labai sunkiai tvarkosi. Todėl daugelis žmonių gavę didelę valdžią, šlovę, pinigus ir panašiai, net pažįstamai palaipsniui transformuojasi jų seni draugai, giminės ar aplinkiniai, po kurio laiko supranta, kad čia jau ne ta žmogus. Tai čia bijokit savo noro, ar ne? Kaip toj garsiai posakį garsiai? Vat
kažkuris yra pasakęs iš žymesnių šitų rašytojų, kad jeigu nori prakeikti žmogui, bet taip iš tikrųjų jam palinkėti pačių blogiausių, tai palinkėti, kad jis vat, per vieną naktį taptų labai turtingas, pasaulyje žinomas ir žodžiu, ir gautų dar didelę valdžią. Ir tu garantuotai žmogui padarai didžiausią įmanomą žalą. Ilgų laikotarpį. Nes matyt, kad tavo galvoje paveikslėlis nesutampa su tuo, ką tau pasakoja apie tave, ar ne? Prasideda labai daug... Pasirinkimai netitinka tavo galimybių. Smegenys nespėja suprasti, kai tau vienas žmogus sako, kokia tu faina, kokia tu graži, du, trys vyrai, bet tu galvoji... Bet mes tada emociškai netgi ir nuvertinam, sakom, ai, baig, ar ne? Ai, nu čia taip... Nuo psichotipo, nuo traumų, nuo vaikystės. Kai kurie džiaugiasi ir natūraliai priima, o kai kurie, va, čia gynybos mechanizmai. Aha, tai kaip žaibolaidis padaro. Jo, kai kurie nenori patikėti tuo, va, kad žmogus tau nuoširdžiai sakė, tu, nu, va, tu labai graži, tu labai faina, ar ne. Bet tu tai atmetinėjai dėl įvairių priežasčių. Gali būti dėl sužlugdytos savivertės paauglystėje, gali būti dėl pačių įvairiausių dalykų, ta prasme, dėl to, kad su pirmu partneriu ten buvo tas ir anas, jis sakė tau daug komplimentų, bet paskui po 3 metų skaudžiai dingo, nieko nepaaiškinęs ir sudaužė tavo širdį tam vos ne visam gyvenimui ir tau dabar, bet kuris sakantis komplimentus žmogus, atgaivina tą traumą pasąmonėje, jinai įjungia gynybos psichologinį mechanizmą ir tu bandai viską nuneikti, nieko netikėti ar netgi piktant tų, kurie tau sako, kad tu graži ir taip negali ten susirasti kito partnerio, nes visi, kurie nori asistuoti, juos atstumi, o tada tuos, kurie elgiasi su tavim grubiai ir negražiai, tu kaip tik jiems simpatizuoji. Žodžiu, gali susidaryti vairiausių ciklų, dažniausiai tų tokių vat, neteisingų programų pas mus yra 10, jos tarpusavį konkuruojasi malas į tokią košę. Ir net nežinai, kada kuri kokį sprendimą išmes. Žmonės labai sunku yra prognozuoti. Mhm. O kaip tu manai, kas tave išpopuliarino? Juk yra daugiau šeimos psichologų, psichoterapeutų, santykių. Čia nėra jokios paslapties, tiesiog sistemingas darbas. Da, ir moksliniai tyrimai rodo, kad daugelis tų pasaulio, ten jeigu imsim jau rimtai sėkmingų žmonės, jie nei kuo ypatingi, nei ką. Tiesiog daugelis jų palyginus su mumis, vienoj krypty, vienoj siauroj temoj, labai daug valandų. At vakar irgi netyčia tiesiog kažkam reikėjo kažką atrašyti Instagram ar Facebook'ą įsijungiau ir nu, ten jie tuos metą visą laiką tau kokius nors pažiūrėk. Ir išmetė tą Mr. Beast, tokį youtuberiuką vaikiną, kuris nu, dabar turbūt didžiausias pasaulyje, jis ten turi apie 200 milijonų subscriberių per visus kanalus sudėjus, nes jis daug jų turi. Ir jo vat irgi klausiu, kaip, nu, ir ten vat susėdi pas Džio Roganą, šitą jau didžiausia, žinai, podcasteris, sako, Roganas, kaip tu topai toks big, sako, tai niekaip, aš tiesiog, jis tiesiog sirgo aistra YouTube'ui nuo to laiko, kai YouTube'as atsidarė, prieš 20 metų, žinai. Toks fanatiškas ėjimas. Jo, ne, jam tiesiog patiko, jam buvo įdomu, jis net metė koledžą viską ir ten visą laiką darė tą YouTube'ą. Jis kiekvieną dieną daugybę valandų susitikdavo su kitais, kurie daro, ir jie nieko neveikdavo, tai tik analizuodavo viską ten. Pavadinimus, taitlus, ten kas eina, trendus, taip toliau. Ir ten kiek metų praėjo visi ta grupelė, 6, kurie ten nuolat analizavo ir to sirgo, visi turėjo milijoninius kanalus. Bet jie tuo gyveno, ta prasme. Tai čia tas, kur yra knyga parašyta, ta garsioji 10 tūkstančių darbo valandų, žinai, kad jeigu į bet kurias rytį didi, aišku, ne taip, yra dar, yra talentas, yra daug, bet vat man atveju lygiai tas pats, aš tiesiog daug metų, žinai. Tai jau tavo atveju buvo talentas, nes aš tokio sėkmės žodžio, jis man šiek tiek numarkytas, aš jau nelabai mėgstu. Ne, mano atveju tai buvo irgi, ašgi daug metų ten iš vis kokius pirmus 3-4 metus, kiekvieną dieną važinėdavau, pats organizuodavau visokius paskaitas, seminarus. O kodėl? Nu, aš buvau, ten buvo idėjinių dalykų, aš buvau jaunas ir norėjau, nu, aš labai tikėjau tais visais dalykais, kuriais darau. Aš pradėjau nuo gamtinės žemdirbystės, šiaudinių namų ir sėkmės psichologijos. O paskui jau tik atsirado po kelių metų tas va, su, tokia šeimyninė. Ir... O kaip ta atšaka pas tave atsirado? Kodėl? Nežinau, aš tada buvau jaunas, neturėjau žmonos, neturėjau vaikų. Savo tokius klausimus kėlė, ar ne, apie santykius? Čia greičiausiai yra kelios sferos. Viena iš jų yra ta, kad mano paauglystės turbūt kažkokios pasamoninės traumos, nes aš buvau paauglystė ir vaikystė toks hiper uždaras, drovus, nu, toks labai...
ten per 12 metų, vat, tiesiog buvom klasiokai nuo pirmos iki 12 klasės su viena mergaitė, nu, man patiko nuo pirmos klasės. Aš per 12 metų net, nu, jos niekarto neužkalbinau. Aš buvau hiper toks. Ir matomai, kadangi, nu, aš niekada neturėjau jokio nei drąsos, nei ten kontaktų su moterim, man turbūt ir dėl šito buvo deficit, nu, deficitas, pasąmonė, žinai, didžiulis, kad čia įdomi tema. O iš kitos pusės, nu, nežinau, paskui man ir šiaip. Nu, horoskopas ten irgi, jeigu žiūrėti ten rytietiškus horoskopus, tarsi irgi rodo, kad tai man bus įdomis rytis, vat, vyrų, moterų ten santykiai. O dabar požiūris per tuos 12 metų, ar ne, nusiklaus to darbo. Nu, kaip pasikeitai santykius? Ką supratai? Vat kaip jisai kito? Ai, ką aš dėščiau tik anksčiau, žinai. Arba su tavo vidinė branda, kaip pasikeitė požiūrį? Nu, matai, einant laikui daugėja žinių, praktikos ir patirties. Plus tu pats sensti, prarandi dalį energijos, bet įgauni dalį, nu, išminties. Tapau toks, sakyčiau, lankstesnis, liberalesnis. Nesunkiai užkomunikuoti jaunom porom. Ne. Matai, mano ta komunikacija yra savotiška. Aš su visais klientais kalbu labai betarpiškai ir per humorą. Aha. Biškiai šalies jie pažiūri savo ryšį, ar ne? Padeda tas? Turbūt vienas iš pagrindinių dalykų, kas padeda, nes kai yra du žmonės, jų tos problemos, konfliktai ir grubiai sakyti, kaip rytuose sakytų, karmos užsisuka tam pačiam cikle, nu, mes negalim savęs taip idealiai matyti iš šalies. Nu, niekas negali. Dėl to, pavyzdžiui, psichologijos mokslė labai rekomenduojama visiems psichologams, psichoterapeutams ir kitiems, kurie dirba su žmonėm taip tiesiogiai, visada turėti nuolatinę savo tokią, nu kaip čia, analizę, kad tu turėtum specialistus, pas kuriuos pats eini, kalbiesi, žiūrėsi, kad nebūtų, kad tik tu konsultuoji, bet kad ir tave konsultuoji ir analizuoji ir kad tu pats save nuolat kapstytum, reflektuotum ir tobulėtum. Turi tokį? Ar žmona atlieka tą darbą? Vat tame reikalas, kad šeimoje viens kitam iki galo tu negali atlikti šito darbo. Kitaip matai? Tu esi per artimas, tu esi per intimus, tu esi per daug familiarus. Bet mes taip siekiame to ryšio intimumo, ir, o čia su kaip per artimas, kaip tai būti gali? Taip, šitoks nonsensas. Nes čia gaunasi toksai, kad kai tu gyveni ilgiau su žmogumi ir esi artimam ryšy, tau kaupiasi nepatenkinti lūkesčiai, nuoskaudos, nusivylimai, kažkokie mažesni, didesni barniai, žaizdelės, nes na, mes mokyklai nepraeinam kažkokio ten psichoterapijos ar kokio kurso, kad mokėtume pilnai išsivalyti tai, kas mumise gyvena, kas mumise kaupė, o protas dažnai to nefiksuoja ir nesuvokia iki galo. Tai mintis yra tokia, kad su artimaisiais yra labai, labai sunku, na, padėti viens kitam iš tikrųjų keistis ir užaugti profesionaliai. Artimieji labiau mes esam sukurti viens kitą profesionaliai kankinti. Tokia, nu, labiau patirtis, jeigu taip iš humoro pusės žiūrėt, nu, gamtoje ir mokslininkai tą kalba, kad, na, kiekviena gyvybės rūšis turi turėti šiek tiek streso, įtampos, kitaip labai aptingsta, ten degraduoja ir panašiai. Per tai augam, ar ne? Kažkuria prasme, kai per daug streso, tai degraduojam, užsidarom ir sergam, čia balansas. Bet kažkiek įtampos ir iššūkių gyvenime turi būti. Tai vat panašu, kad mus traukia dažniausiai tie partneriai, kurie genialiai mums tos iššūkius sukurs ir sukels. Nes kai įsimylim, atrodo, taip tinkam viens kitam, nu, bet čia vėl smegenų apsvaigimas, ten oksitocinas, dopaminas, žodžiu, hormonai, visa kita, gamtos triukai, kad mes įklimtume į tą meilę ir tos santykius. Ir mes įklimstam. Mes sėkmingai klimstam. Bet nėra poros, kurie anksčiau ar vėliau neturėtų kažką keistis, aiškintis, daryti, šlifuotis. Nu, mums visiems reikės dirbti. Santykiai tai va tai yra darbas. Ir mano viena iš funkcijų dažniausiai klientams yra paaiškinti, kad na, reikės dirbti. Nu, jie nėra statiški. Aha, niekada nebus. Tu išsiaiškini ir vėl turi pokytį, ar ne? Žmonės keičiasi. Tiesa. O tai kaip neįsidėti va tuo akmenuku, kas tai yra pokalbis, ar ne? Ar reikia iš karto kalbėtis, kai yra kažkoks konfliktas arba įsižeidys, įskaudinai? Žmonės skirtingi. Yra žmonių skirtingi tipažai, skirtingi žmonių tipai. Apskritai, skirstyti į tipus jau yra nuodėmė, nes
na taip, jeigu giliai moksliškai pažiūrėti, nėra dviejų identiškų žmonių, mes visi esam unikalūs. Bet tos unikalių žmonės, na, į maždaug grupelės galima suskirstyti. Ir čia psichologijos mokslas po šiai dienai laužo ietis ir yra daugybė asmenybės teorijų, kaip tas asmenybės skirsto. Ir ne viena jų nėra galutinai laimėjusi. Ir, na, ten tų skirstimų yra begalės. Bet faktas, kad žmonės yra skirtingi. Ir vat atsakant į tavo klausimą, kaip geriau iškart kalbėti vėliau, o kokie jie, kokie jų priešistorė, kokie prieš tai buvo santykiai, jie abu degtukai ar kas. Nes jeigu, pavyzdžiui, yra abu, kurie užsidega ir tos diskusijos ar iš karto pokalbio metu nesugeba pokalbio metu kažkiek susibalansuoti, nurimti, tai jie iš karto, vat, jie, aiškindamėsi bet kokią problemą, jie taip labai staigiai arties prie skirybų. Nes jų vat, galbūt tas tipažas, kuriem reikia truputį pabūti, ataušti, pailsėti ir po kelių valandų pakvepavus, prasibėgus, ten pameditavus ar pabūvus gamtoj, pabandyti pasikalbėti ir jau pokalbis šiek tiek kitoks gausis. Tai vadinasi, vienas tas karštas tipas, jeigu taip labai primityviai arba grubiai apibendrinant, yra tas, kuris, jeigu iš karto aiškinsis, užaugins problemą, o kitas nuėjęs tylenis, užaugins, kai nueis ir nepasakys, ar ne? Taip, jis kaups viduj. Taip. Ir nėra gerai nei kaupti, nėra gerai nei iš karto pulti aiškintis, nes daugeliu atveju iš karto ant karštųjų aiškinimasis labai reta pora yra tokie. Abu sąmoningi, jautrus ir sugebantis tuo pačiu to, ir būti toj diskusijoje, bet ir iš šono ją žiūrėti, kad jie galėtų sąmoningai tą visą diskusiją išrutuliuoti, išsiaiškinti ir turėti tą pridėtinę vertę. Reiškia, realiai kažką susitarti, suprasti ir viduj pajausti paskui kažkokį gilesnį ryšį. Tai labai, labai, labai reta. Dėl daugumo paprastų porų atvejų bus, kad jiem reikės iškoti aukso viduriuko. Reiškia, nepulti iš karto aiškintis, bet ir nekaupti, netylėti, nenešti metų metais. Tai yra be galo sunku, abu dalykai, nes jeigu kažkuris yra karštesnis emocionalesnis, o dažniausiai toks vienas bus poroje, jam iš kart norėsis dabar, šnekam, dabar, nu kur tai eini, O tam kitam reikia labai palsėti, labai pabūt valandą, kitą susidėliot mintis, aha, ir galbūt tada jis galėtų iškalbėti, jeigu iš jo mes ištrauksim, nes, pavyzdžiui, jis gal yra tas 100% kempiniukas, kurio jeigu nekalbinsi, jeigu kurio nekrapštysi, jis visą gyvenimą kaups, tiksliau ne visą. 10-20 metų, va čia prieš kelias dienas turėjau klientą, kurio žmona 12 metų kaupė ir jis ateina, man sako, Ražauskai, mes 12 metų gerai gyvenam. Gerai gyvenam. Tik po to aš, nu, vat, pakalbu pusvalandį ir išsiaiškinu, kad jinai jau 3 metus vartoja antidepresantus. Tai kaip žmogus galėjo nustabiai gyventi santykiuose ir jau vartoti vaistus, ar ne? Tai kažkas gyveno komfortiškai kito sąskaitą? Aha. Tai buvo. Ne tai, kad komfortiškai kito sąskaito, gal čia truputį sutirštinau spalvas, bet esmė, kad kažkuris yra mažiau pastabus ir jautrus. Ir jam viskas buvo gerai, jam atrodo, va, mes sutarėm, va, gyvenam, bet jis nepastebi, kaip kitas kaupia nuoskaudas, lūkesčius nepatenkintus, skausmą galbūt, nu, kažkokius dalykus, ar ne? Ir taip labai dažnai gamta mėgsta pokštaut, kad poroje vienas yra gerokai jautresnis emocijoms ir aplinkiniam, va, tokiam, nu, subtiliam tam pasauliui, galbūt ten galima sakyti, turi kažkokį emocinį intelektą, aukštesnį ar jautresnį ir taip toliau. Dėl šitos savokos dar laužamos jėtis po šiai dienai, bet esmė, kad, na, žmogaus kitoks jautrumas ir pastabumas, pavyzdžiui, emocijoms. O kitas, va, yra, nu, va, kitoks. Ir jie prasilenkia ir pas kažkurį, jeigu jisai, na, to nepastebės, jis gali metų metais kaupti. Ir jeigu ne, jis nedarys jokio darbo, nu, neturės ten kažkokio psichologo, psichoterapeuto, arba ten grupinės terapijos, arba tiesiog, nu, vat, neras artimų draugų, su kuriais nuolat galėtų išsikalbėti, išsisakyti ir paskui kelti tą klausimą šeimoje, kad, nu, mums reikia eiti ir kažką daryti, mes taip, mes užstriksim. O kodėl mūsų psichologiniai sveikatai taip svarbu kalbėti poroje? Juk mes galime veikti, galime leisti laisvalaikį, galime tylėti, mylėtis, kalbėti, ar ne, bet dažniausiai bėdos kyla, kai nekalbam arba kalbam, komunikuojam neteisingai. Ir jeigu pradžioje santykių mes jaučiame ten lietaus lašant odos ir kitą kvepavimą, žiūrim jo akis, kaip jisai reaguoja, tai paskui, praėjus va ten tų 10 ar 15 metų, mes nebejaučiam, kai kitas vartojantis antidepresantus, kas nutinka. Kodėl?
O čia yra daug ir labai įdomių faktorių. Čia vat, jau geras klausimas, atsakymas įsiskleidžia į daug, tai yra, nu, čia multifaktorinė analizė, įsiskleidžia į daugybę galimų scenarijų ir tie scenarijai skleidžiasi į daugybę galimų priežasčių, nes tu krausi to giluminio klausimo, kodėl, why, nu, tai kas įvyksta. Įvyksta daug dalykų ir skirtingų dalykų. Dėl to efektyviausios ir yra asmeninės konsultacijos, jeigu tu matai to žmonės, gali su jais pakalbėti ir dar ypač, jeigu gali pakalbėti apie prieš tai buvusius santykius ir apie jų vaikystę, kūdikystę ir apie jų santykius su tėveliais. Suprasti, ar ne? Aha, nes ten daug dar kartais slepiasi šaknų, traumų, kurias tu žinodamas gali labiau suprasti, vat kas jiem galėtų padėti ateiti, kokios knygos, praktikos, technikos, kaip jie galėtų na, ir patys pasiterapinti ir išlipti iš tos situacijos kažkiek. Tai vieno atsakymo nėra, kas nutinka. Bet dažniausiai nutinka gyvenimas. Nes mes gyvendami labai greitai prarandam tą įsimylėjimą. Oksitocinas, dopaminas, serotoninas, kiti geri neurotransmiteriai sinapsėse nukrinta. Taip turi būt, gamtos taip užkoduota, pas bet kokį psichiškai sveiką žmogų įsimylėjimas praeina. Taip turi būti. Nu, nesako, kad tai lyga netgi. Jo. Mediciniškai. Taip, taip, kad išsiblaivytume. Nes, nu, grubiai žiūrint, tai nėra blaivi būsena, nes įsimylėjimo metu tu gali pridaryti nelogiškų investicijų, tu gali pridaryti gyvenimo kvailų planų, tu gali žiūrėti, tu gali savo verslą paskandinti, nes pradėsi viską matyti rožiniam spalvom ir taip toliau. Įsimylėjimo laikotarpis jis turi savas rizikas. Jis šiaip malonus atsiminti ir fainas, ir gražus, bet jis turi savas rizikas. Ir taip, jo žymiausi Lietuvos ekspertai, pavyzdžiui, profesorius Laurinaitis, sako, jeigu per pusę metų nepraeina įsimylėjimas, jį reikia gydyti. Jis tai sako humoro formoje, aišku, nu, suprantam, kad gal čia realybė kažkokio spe, nu, čia specifinio gydymo nereikia, tiesiog elementarios psichologijos, psichoterapijos, kad kol pas porą šilti jausmai, jie pradėtų kalbėti apie bazinius poreikius, kaip mato ateitį, kad jiems specialistas parodytų jų skirtumus. Vertybės, jie, ar ne? Jo, jie pradėtų apie, tiesiog esmė yra tokia, kad kai pora susitinka ir įsimylė ar ne pakankamai greitai, mes nebematom partnerio blaiviai ir neanalizuojam blaiviai. Tai neįmanoma, nes esam narkotiniai būsenai. Galima netgi prilyginti ne visai tai, bet pagal smegenų veiklą ir kas vyksta smegenyse, vat įsimylėjimo metu ir kas vyksta vartojant ten kokį kokainą yra ne visai, bet beveik panašu. Aha, netoli. Ten kaip tie ratai sukasi ir panašiai smegenyse. Tai gaunasi, kad na, įsimylėjimas savotiška prasme yra narkotinė būsena. Ir na, apspangusi nuo narkotikų žmogų žiūrėti ir vertinti, nu, kad va, čia va, aš tą žmogų, aš įsimylėjau jį netokin. Tai aišku, kad netokin. Ne, mes savo būseną visų pirma įsimylėjom. Tai aišku. Tai? Taip, mes įsimylėjom kaifą. Mes įsimylėjom kaifą ir kadangi tuo metu tą žmogus šalia, mes galvojom, kad jis yra kaifo šaltinis. Ne. Kaifo šaltinis yra, na, įvardinkim kaip norim, visata, dievas, gamta, mums davė tą reklaminį filmuką tam, kad sukurtų porą, šeimą. Ir tų reklaminių filmukų gali būti milijonas per gyvenimą. Jeigu tu paskui kiekvieną įsimylėjimą lakstysi, turėsi labai liūdną gyvenimą. Yra žmonių, kurie... Taip, turiu tokių klientų, kurie ten ir 10, ir 20 kartą bando bėgti paskui įsimylėjimą, griaudami prieš tai jau atvėsusius santykius, nesuvokdami, kad jeigu nori ilgalaikių normalių santykių, bet kurie santykiai ateis į tą stadiją, kai reikės kentėti, reikės dirbti, reikės ieškoti sprendimų unikalių tai porai, kad jie išliptų į va tą gilų, nuo širdų, bendravimo, mokytųsi viens kitą priimti, kartu aukti. Kas yra be galo sunku? Dariau, ar tiesa, jog vyrų jautrumas yra didesnis nei moterų? Kokio jis emocinis. Emocinis. Ar vyrų emocinis jautrumas didesnis negu moterų? O tai iš tavo patirties. Nuo kampo, nuo požiūrio kampo. Nes visuomenė tai vyrus verčia būti tokiais... Neverkti. Mažu mažiausiai. Nu vėl, čia nuo požiūrio kampo, jeigu žiūrėsim į paprastą emocionalumą, tai taip, nueikite bet kokį kino teatrą, kur yra didelis kino teatras, ar ne, į populiarų kino seansą, kažkokią gerą melodramą, kur būtinai ten kas nors labai gerai žūsta iš pagrindinių veikėjų. Ir vat tuo metu, kai jau DiCaprio ten burbuliuoja, ar ne, ir atsisuksit į salę, pamatysit, kad, nu, čia nuo salės priklausys, kokia imtis bus susirinkusi, bet tarkim, kad 70% moterų tušas nubėgęs.
Ir matysit kokį 10% vyrų, vėlgi, nuo salės, nuo imties, kuriems irgi ten vat, bėga ašaros ir taip toliau, ar ne? Ir dažniausiai va taip bukai ir paviršium pažiūrėjus, galima sakyti, a, va, moteris jautresnės, emocionalesnės, nes ir santykiai, jo hormonai kitokie, ten pas vyrus daugiau testosterono, jie ten biški kitas ir kūno sandara, kaulai, raumenys, ar ne, ir taip toliau. Jo, bet jeigu pradedam kalbėti apie vidinį psichologinį ego jautrumą, tą tokį vidinį gaidžiuką, aš galiu, aš jau labai skirti. Skirtingos dainos prasideda. Aš nesakau, kad nėra jautrių moterų, jautrių vyrų. Nu, viskas labai individualu. Bet paėmus didelę, didelę masę žmonių, jo, čia jau subtilus klausimas. Vyrai, kas liečia jų vidinį ego, jų asmenybę, iš tikrųjų labai lengvai gali užsigauti ir įsižeisti. Jeigu tai sako artimas žmogus antra pusė. Jeigu tai sako kaimynas, draugas ar tolimas žmogus, ten, sakyčiau, vyrai turi geresnį šarvą, nes vat, moteris nuo visuomenės požiūrio, nuo nepažįstamų žmonių arba tokių pusiau pažįstamų žmonių komentarų ar žaidimų, tarsi labiau užsigauna ir įsižeidžia. Vėlgi čia toks subjektyvus manas. Tai gal todėl, kad vyras labiau jaučiasi šeimos dalimi, nei moteris? Vyras labiau... Aš sakyčiau, čia tokie kaip apsaugos mechanizmai pasamoniniai. Tiesiog vyras mažai žmonių prasileidžia į tą gilesnį jautrumą savo cilindrą, dažniausiai tik vat žmona, nu gal koks tėtis, mama ar panašiai, bet kai jau jis įsileidžia į vidų, tas kiekvienas žodis, pasakymas ar panašiai, ten tampa labai destruktyvus, labai galingas. Aha. O merginos panašu, jų tas filtras silpnesnis toks ir jom visa, kas vyksta išoriai, nu jas stipriau išbalansuoja. Bet čia aš vėl galiu būti neteisus, empirinio rimto pagrindo tam neturiu, čia toks gal labiau subjektyvus stebėjimas. O kaip reikėtų vyrui sakyti pastabas? Arba savo skaudulius? Koks vyras? Nes vyrai dažniausiai labai išsigasta to pasikalbėkim, ar nesam? Nemėgsta šito. Tarsi turi jautrumą, turi empatiją, kurią nuneigia, ar ne? Bet kaip reikėtų su vyru komunikuoti apie... Bet negaliu teisingai atsakyti, nes aš turiu ir nemažai taip pat šeimų, kur yra atvirkštinis klausimas. Vyras labai nori kalbėtis, labai kalbasi, žmona uždara, nieko nesako, žinai, nu, vat, tas pats klausimas, ką tu uždavė atvirkščiai, ar ne, būna ir taip. Todėl, nu, suabsoliutinti negaliu, bet taip, dažnesniu atveju vyrai yra mažiau šnekus, labiau į save, labiau į daiktus, labiau į karjerą, labiau į finansus, nu, pas juos... Nes reikalavimas toks išorės yra... Nesutikčiau, aš manau, čia koks profesorius Bagdonas ir kiti sakytų, kad čia dar labai daug iš evoliucinės psichologijos ateina. Yra ta socialinio konstrukto, nu, kad čia visuomenė viską sukonstruoja. Taip, visuomenė turi šiokią tokią įtaką, bet aš manau, jinai gerokai pervertinama. Čia visi iš berniukų to tikėsi, dėl to berniukai tokie tampa. Taip, taip, labą dieną, aš neperku pigiai šito viso tokio burbulo, žinai, kad lytis yra socialinis konstruktas. Nu, ką jūs rūkot, ta prasme? Jūs auginot mažus berniukus, ta prasme? Pas mane ateina mano mažius kažkada, sako, o, noriu sijono, žinai, noriu tono, nu, okei, mes jam nupirkam sijono, o, jis dieną palaksto ir toliau eina ten, visų žudyti ten, medžius trankyti, žinai, ir aš turiu krūvas draugų, kurie, nes aš du bernus auginu, kurie mergaitės augina, ir mes dažnai suvažiuojam, eina, ir aš puikiai žinau, kad tie žmonės irgi nėra ten įlyti tokie, kad grūdantis, perkantis, ten viską tik rožinio, ten tik barbės, ne, mes perkam lėlės savo berniukams viską. Dvi dienas pažaidė, numėtė ir dauginiai. Ir vis tiek jie eina, daužo, konstruoja, lenda, nors jiems viskas duodama. Ir tos visos teorijos, kad ten, uai, čia lytis yra socialinis konstruktas, mano nuomonė, tai yra bullshitas, ta prasme. Tai yra šiuolaikinių nebeturinčių ką veikti žmonių, kur vat, ministrui užduodi paprastą klausimą, kiek yra lyčių jis... Pats būdamas ministru, kur jau turėtų būti, nu, ta prasme, jis ministras. Nekompetentingas atsakyti. Aš negaliu atsakyti, ta prasme. Tai kokį jūs ten bullshitą mokysit mūsų vaikų, kad lyčių vienais metais 72, paskui 102, paskui 182. Kada šita šiza baigsis? Nu, mintis yra paprasta, kad jeigu mes nesuprantam, kad yra vyrai ir moteris, ir paskui, okei, gerai, yra variacijos, tas anas, kiekvienas žmogus gali būti unikalus asmenybė, aš už viską, už.
Bet tik nereikia pradėti mažiem besiformuojantiem vaikam aiškinti, kad žiūrėk, tu gali kiekvieną dieną keisti lytį, tu gali būti ten lankstus, tu gali plaukioti. Nes visa psichologijos klasika sako, kad vaikystė, paauglystė jautriausi periodai, kai asmenybė formuojasi ir tada, jaukiant jos smegenis, gali būti jam padaryta žala. Tai aš nesu iš tos pusės, kur sakyčiau, žinai, ten vyrai ar moteris kažkokie yra labai skirtingi ar labai keisti ar panašiai. Bet, yra dvilytis. Tai dar jau grįžtam prie klauso, kaip su vyru komunikuoti? Koks vyras? Koks jo psichotipas, koks traumas, kokios vaikystės. Nes bendrai mes galim tokį kažkokį pabandyti suvesti visus vyrus į vieną, bet čia bus netiesa. Bazinis patarimas būtų toks. Tai pirmiausia, su juo pasirinkti laiką ir vietą. Kaip bet kokiam pardavimui, medžiokliai, žvejybai, bet kokiam sėkmingam veiksmui reikia tinkamo laiko ir vietos. Tai va, nuo ko ekspertai pradeda, jeigu nori rimtą pokalbį su vyru apturėti, ar ne, čia pirmiausia, amerikiečių autoriai tai atrado, bet ir su moterim tas pats. Žinau, negalvo, kad čia tik dabar va, ką aš neku vyram. Lygiai tas pats galioja moterim. Vyras nori pakalbėti su žmona, jis turi rasti tinkamą laiką ir vietą. Reiškia, kai jinai nesusijaudinus, nepavargus, neišsekus, gal jinai tik ką tik grįžo iš darbo ir jisai ją pažįsta jau 10 metų gyvenęs, žino, kad jai pusvalandžio reikia išeiti iš darbinių problemų. Reiškia, ramiai jos nekybinu, leidžiu jai palysti po dušu, leidžiu jai 5 minutės paskrolinti, kažką suvalgyti, atsigert kavos. Ir tada, kai jau biškiai atsipalaidavus, nurimus, arba jis, nes tu apie vyrą paklausyti, tai tas pats. Baziniai du patarimai, vat, einant per kokį bazinį biologinį, žinai, išsilavinimą, pakišk vyrą po dušu, nes bėgantis vanduo per kūną kai kurios psichotipus šiek tiek atpalaiduoja ir tada greitai jam šilto maisto. Ir kai jis jau biškį pabuvo namie, išsimaudė, pavalgė šilto maisto, ir jeigu matai, kad jau toks biškį nurimęs atsipalaidavęs, ir tuo metu kažko svarbaus neužsiemęs, ne kokie ten darbo svarbus skambučiai, e-mailai, namie geriau būtų, aišku, nebedirbti. Tai va tada bandom pakalbėti, užkalbinti ar pasiūlyti, pasiplanuoti, ir ypač gerai, jeigu nieks netrukdytų, ten vaikų aplinkinių nebūtų, galima pakviesti viens kitai pasimatymą ar kažkur, ten susiorganizuoti auklės giminaičius ar kažką, kad va turim laiką tik dviese, ramiai sėdim kažkur kavinukiai, privačiai ir va, aptariam kažkokias, va, mielasis, noriu aptarti mūsų ten tą problemą su nešvariais indais. Kaip tu galvoji, kokie galėtų būti objektyvų sprendimai, nes aš kai matau tą indų krūvą, man ten sukyla pyktis. Tu kalbi, aš kodėl užduodu šitą klausimą, nes man kartais atrodo, klausantis visuomenės, kad vyrai neturi poreikių ir emocijų. Moteris, turi tiek pat. Moteris tarsi yra skriaudžiamas. Ir nekalbama apie vyro poreikius, nekalbama, kaip komunikuoti su vyru, ko vyras nori iš moters, moteris labai kelia savo lūkesčius, savo nuoskaudas viešai. Čia istoriškai turbūt taip susidėlioja, nes iš tikrųjų... Bet man labai to trūksta, nes... 50 metų atgal, 100 metų atgal pažiūrėjus, iš tikrųjų tos moterų lygios teisės tikrai buvo pažeistos kažkuria prasme, ar ne, ten... Bet dabar kai kuriuose momentuose, ne visur, ne visada, bet tikrai yra perlenkiama lazda, nes vat, aš irgi daug bendrauju su specialistais ir kartais matau, kad iš tikrųjų vat, moterims skirtų visokių terapinių grupių, palaikymo, stovyklų, moterų ten, kaip ir tu sakai, va, seminarų, mokymų, psichoterapijų ir taip toliau, tikrai yra didelė pasiūla. Ir jos yra tai aiškinasi, ko nori vyras, jos aiškinasi, ko jom trūksta. Ai, šitose mokymuose. Taip, visokių jų yra, čia galima bandyti. O santykis turbūt yra apie duoti, ar ne? Apie duoti ir santykis taip pat apie balansą, nes jeigu duodi per daug, tampi auka. Bet auka taip pat yra agresorius. Taip, bet aš dėl to ir sakau apie balansą, nes jeigu tu tik duodi arba tikimi ir tik lauki ir gyveni tam lūkestį, nesvarbu, kas tu ten didysis davikas ar didysis emikas, tai bet kokia atveju yra nesveika. Nes, labai paprasta, jeigu tu sudievini žmogų ir, kaip mes jau kalbėjom, tiki, kad jis yra laimės šaltinis, tu jau susimovėjai. Kitas žmogus nėra tavo laimės šaltinis. Jis gali šiek tiek palengvinti, šiek tiek pasunkinti savo gyvenimą, bet gyvenimo savo prasme, misiją, savo tarnystės formas visuomeniai, savo gilų įprasminimą ir visus kitus dalykus, taip pat jeigu tu dvasingas žmogus dar ir savo dvasingumą, turėsi pats atrasti. Partneris tau to neatneš ir to neužpildys. Partneris neatstos tau Dievo, partneris tau neatstos misijos. O ką mums partnerystė?
Nu, tai vat aš ir sakau, partnerystė yra idealus socialinis konstruktas, nu, tokia audinys, kuris labai padeda mano įsitikinimu tobulėti ir aukti. Nes mano nuomonė yra tokia, kad jeigu visi šios žemės vyrai gyventų vieniši, jie labai, labai didžioji dalis jų degraduotų, išskyrus tuos, kurie yra gilūs dvasingi, nu, linkiai į vienolystę, tai jie neturėtų problemų, jie burtųsi į vienolynus savo ir ten gyventų, ar ašramus. Bet didžioji visuomenės dalis, vyrų pirmiausia, nes man atrodo, vyrai yra greičiau ir gal aš čia klystu, bet man taip atrodo labiau linkiai į degradaciją, kai jie neturi atsakomybės ir jungo ar tokio, nu, vat, ko temti. Vyram reikia krūvio. Iššūkių, ar ne? Iššūkių, krūvio, atsakomybės ir nu, vat, įsivelti į kažką ir tame kažkame paskui vat, spręsti problemas. Tai ir santykiai, nes nu, daugelis vyrų yra nu, vis dėlto mažiau šiek tiek jautrus emocijoms. Tai rodo ir moksliniai tyrimai. Moteris geriau atpažįsta veidus, moteris geriau atspėja emocijas, moteris geriau atspėja, vat, ką kitas žmogus ten galvoja ir taip toliau. Empiriškai žiūrint, nu, tai vyras gyvendamas su žmona, jeigu su, ir tą rodo irgi mokslinės koreliacijos tyrimai, gyvendamas su žmona, turėdamas vieną ilgalaikę partnerį ir išmokęs ją padaryti laimingą, ją toleruoti, visą kitą, persima daug ir išmoksta daug, ko jis neturi, to va, tų emocinių, tų minkštųjų dalykų, ir tada jis karjeroj tampa žymiai sėkmingesnis. Todėl va, vyrai, kurie turi čia Amerikos, tokio tyrimo nieks Lietuvoje nedarė ir nefinansavo, bet noras, vyrai turintys ilgą. Tu turi omeny, kad jie geriau atpažįsta tas emocijas savo tų verslo partnerių. Ar ir geriau atpažįsta ir supranta, ir jie tampa žymiai gabesni visam emocijų, jausmų, poreikių pasaulyje, apie ką ir sukasi realiai gyvenimas, ir kas tada įvyksta, labai įdomios kreivės. Gaunasi taip, kad toks žmogus, va, turintis ilgą laikę partnerę, tyrime paimami žmonės baigė tas pačias aukštasias mokyklas. Reiškia, turintis tą patį diplomą, tą patį išsilavinimą. Skirtumas tik toks tų dviejų grupių, kad vieni turi ilgalaikę partnerę, kiti neturi ilgalaikės partnerės. Tai tie, kurie turi ilgalaikę partnerę, to pačio amžiaus žmonės baigė tą patį universitetą su tuo pačiu ten, tarkim, finansų magistru, po ten kelių dešimtmečių uždirba tie, kurie turi ilgalaikę partnerę, vidutiniškai beveik dvigubai daugiau metinių pajamų. Beveik dvigubai daugiau. Ir yra kreivės per visas amžiaus grupės, visur skirtumas yra, visur turintis ilgalaikę partnerę vyrai uždirba daugiau. Moterim, kai padaro tas kreivės, praktiškai jokio skirtumo. Moteris gimsta tobulas. Žinai, jom nereikia partnerio, kad jos daugiau uždirbtų. Kitas klausimas, kaip tas uždarbis koreliuoja su laime? Aš norėčiau tos diagramos šalia. Ne, nebūtinai tai koreliuoja. Čia jau laimė koreliuoja su... Pasitenkinimas gal gyvenimu. Laimė labiausiai koreliuoja su gerais poros santykiais. Pagal ilgalaikius valangitudinius Harvardo universiteto tyrimus, laimė labiausiai koreliuoja su gerais tarpusavio santykiais. Santykiai su pajamom dažniausiai ypatingai... Aišku, kai kalbam apie labai žemas pajamas, jo, ten yra problemų. Nu, kai žmonėm reikia gyventi nuolat ant skurdo ribos, tai yra labai nefaina. Bet Lietuvoje ir apskritai, va, nu, tam mūsų trečiam vakarų pasaulyje, nu, gerai pirmam, čia įvairiai žmonės jį vadina, mes jau po truputį irgi tokiu tapom, vis mažiau šitos problemos. Žmonės norintis, darantis, dirbantis šiais laikais dažniausiai... Lietuvoje badu nemiršta. Nemiršta badu. Nu, matai, nereikia badu mirti. Jeigu tau nuolat reikia jaudintis, kaip vaiką išleisti mokykloje į ekskursiją, nes ekskursijos kainuoja, jų valstybė nefinansuoja. Ir jeigu tu turi kelis vaikus ir nu, tu matai, kad tau biudžetai nesuseina, tau realiai skaudė širdį, kad kiti vaikai gali važiuoti trakus, o tavo vaikas negali, nes tu jam neturi tų papildomų 20 eurų. Tai čia yra problema. Čia yra problema. Bet kai žmonės, ir mokslininkai yra nustatę, kad praktiškai kiekvienoje tautoje, kiekvienam socialiniam sluoksnį, kiekvienoje amžiaus grupėje yra riba, finansinė riba, kurią pasiekia žmogus,
kiek jam po to atlyginimą bekeltų, jo taip niekaip jau daug nemotivuoja. Ten kai kuriuose grupėse, kai kuriuose šalyse tai gali būti 5000 dolerių per mėnesį, ar ne? Komfortas tam tikras. Jo, atitinkamas komfortas ir saugumas, kai tu žinai, kad tu gali ir keliauti, ir nusipirkti, ir lizingas, ir tas, ir anas, ir trečias, ketvirtas, ir kaip ir viskam užtenka. Tu ne milijonierius, negyveni ten, bet tau ir nereikia. Ir tu supranti, kad aš visko turiu, viskas ok, žinai. Ir paskui jau plėšytis ir dirbti viršvalandžius tau neapsinori. Daugumai, ne visiems, bet daugumai žmonių neapsinori. Kiekvienas mes dažniausiai tą va tokią vidinę ribą, čia HR specialistai labai domisi šitais dalykais, visi human resursų, nes jiem labai svarbu, ta prasme, nes gali tas algas didinti ten iki begalybės, bet jeigu efektyvumą neišgauni, tai koks tikslas? Nes yra riba, kur jau didesni pinigai nebežaidžia. Neprideda jokio tau saugumo, jokio tau atsipalaidavimo ir taip toliau. Tai va, bet šiaip jo, laimė labiausiai koreliuoja su gerais vidiniais tarpusavio santykiais, su antra pusė ir su vaikais. Ir to mokykloje mūsų nemoko. Nors tai taip svarbu mūsų ir asmeniniam augimui. Matai, sunku mokyti, nes nėra mokslinio ir jokio kito sutarimo, o tai ką reikėtų mokyti? Nes žmonės ant tiek skirtingi. Tu tą darai, tam tikrą prasme. Bet aš darau iš savo pusės ir kas gali įrodyti, kad tai, ką moko Ražauskas, kad tai yra pagrįsta ir kad tai yra vienintelis. Nes man, tai jeigu mokykloje kažkur... Rezultatų gali matuoti. Jo, gali rezultatų matuoti, bet tikrai pasaulyje yra krūva specialistų, kurių asmeninis konsultavimas, darimas ir taip toliau, ir aš savo mokytojų tarpę tokių žinau, tikrai bus efektyvesnis ir geresnis negu mano. Tai kodėl kažkas kas turi remtis manimi? Ir kur tada, va, ta, suprantate, psichologija ir psichoterapija, šiai dienai nėra susitarimų. Kokios yra geriausios terapijos? Atėjo žmogus su problema. Kas jam geriausia? Geštaltas, psichodinaminė, kognityvinė elgesio ar kas? Niekas nežino. Bandymo būdu, ar ne? Kaip papuola, nes dažniausiai specialistas yra tik vienos mokyklos specialistas. Psichoterapeutas, ar ne? Retai jis bus kelių mokyklų žinovas. Jis dažniausiai bus arba geštaltistas, arba psichodinamistas, ar ten egzistencinės, humanistinės kokios krypties atstovas ir jis tų kitų mokyklų visų metodikų nelabai žinos ir negalės taikyti. Tačiau labiau karmos ir likimo loterija pas kokį tu specialistą papulsi. Ir ar turėsi noro paskui juos keisti, bandyti kitus, kad gal... O aš tą visada sakau klientam, nebijokit keisti specialistų, nebijokit išbandyti daug terapijų, nebijokit nueiti pas skirtingus žmonės, nes mes dažniausiai užstringam ties vienu dviem ir ai, man nieks negali padėti. Taip, tau negalėjo tie 2, 3 ar 4 žmonės padėti, pas kuriuos tu nuėjai, nes galbūt tavo problemos rimtos, unikalios, nepaėjo. Bet tai eik pas 5-6.